vyro. Tumneilui gal bus gerai. Tokia, nešu paleisti. Ate. Ten rodė irgi didesnės žuvės, kur numečiau. Va tokiais patempimais dariau. Ir čiupo. Aha, matau, plaukia. Ne visai palei dugną, ties viduriu. Ups, labai gerai. Bet kai dėjo, oi, nesupratau. Toks jausmas, kaip kažkas čia arčiau. Čiupo. Nu va, per patį viduriuką. Bet jinai taip dėjo, kad jie abu kabliukus buvo įsikabinus. Bet gerai, kad negiliai. Nereikėjo daryti visokių bairių, kaip praeitą kartą. Nu, šitas smagiai plaukia. Gerai, nebebuvo kibimų, pasikeičiam į kitą. Atsiminat praėjusią žvejybą. Ešerio imitacijos guminukas sulaukė įdomaus dėmesio. Gaila, neturėjau gale vat kabliuko. O šitas ešerio imitacijos vobleris turi gale kabliuką ir galbūt mum pavyks. Bandom šitą. A, ir ką atkreipiau dėmesį, kad tie vobleriai, kol jos užsidedi, jie tokie kibus ir rankas, kad kimba tie kabliukai. Noriu aplink tą žolę. Iškart? Pirmų metimų? What? Ką mes čia ištraukiam, gerbiami žiūrovai? Gerai. Nežinau, kiek sufokusuos. Jau prabuvęs ilgą laiką guminukas. Čia buraška kažkokia purpurinė, už tokio net nematęs. Ir ilgas pavadėlis. Nu, čia tikrai ne mano, bet kažkam buvo nutrūkęs. Pasimesiu dabar čia. Aš sutrūnyjęs kabliukas nulūžęs, tai vėliau likviduosiu. Blemba, galvojau, iškart kibimas. Nes tai pasidaužė, kai būtų kažkas kibę. O gal ir buvo užkibę. Pėjau čia irgi. Komon dalykas, kad metant būna. Op, praslydimas, geriau ant akmenuko. Tai bus vėl prisikabinęs žolių, ne? Jo. Galbūt šitas per didelį gylį mum neria. Ne, neria šitas daug gylį. Tai jaučiu, galėsiu greičiau vynioti. O, perfekt. Ar tu man užsikabinai? Ne, užsikabino. Jau blemba galvojau. Negi. Taip ant paviršius ir duoda. Prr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 r
switchinom, su šito irgi nieko. Pakeičiam ir jums šiek tiek kampą. Šį kartą užsidėjau tą mėlyną, brolio dovaną iš dviejų sujungimų. Jisai turi mažesnį liežuvėlį, kas reiškia irgi neners giliai. O tą pilką su labai ilgu liežuvėliu aš net nedėsiu jo, nes žinau, kad čia yra 1,5 metro gylis iki dviejų. Bet oi, kiek mailiuko čia. Oi, kiek čia yra ešeriams maisto. Tai jo net nedėsiu, nes manau, čia net neverta. Į didesnį gylį reikėtų vežtis. Pabandom šitą, jeigu nieko užsimėsiu dar lydekaitę. Pažiūrėsim, ar lydekaitė čia labiausiai teisinasi. O, šitas toks sunkesnis, brolio. Bet labai gerai skrido, tiesiai. Nu, broli, jeigu žiūrėsi video ir pagausiu. Ant tavo? O, jis labai palei paviršių varo. Paviršinis jisai toks. Gal pamėginsiu daryti vieną ištisaviniojimą be jokių tvičinimų, be nieko. Vėl identiškai tą pačią vietą. Bratkė, kaip jis gerai skrenda. Viniosiu vienu tempu, nežinau. Ar tai mailiukas pradėjo šokinėti, jaučiu, koks ešerys atplaukė. Jo. Sublizgėjo, mačiau. Gelsvai. Gerai skrenda, bet giliai neneria. Na ką, greitai pasikeičiau į lydekaitę. Žiūrim, jeigu pagausi ir ant jos, tai reikš tik vieną, kad šitoj vietoj vieną pagauni gali būti atsitiktinumas ant to pačio bekeisdamas voblerio. Dvi, tai jau rodytų, kad šita spalva, šita forma veikia čia. Prašau pasakyti, ne žolė, tikrai ne žolė. Nemetu toli, gal dar kartą susigundis. Kibimas buvo. Arba gavo stipriai per dantis ir pabėgo. Jo, panašu, kad buvo pasiektas dugnas. Faktas, kad būna tie pirmieji kartai labai džiaugsmingi, tai ant voblerio atsidaryta, savo tikslą pasiekiau, džiaugiuosi labai dėl to. Kaip ir galėčiau turbūt uždaryti epizodą, vaizdo medžiagos yra pakankamai, bet kadangi jau esu vietoje, savo rekordų gerinimo mepsiuką, ryžą, reikia išbandyti. Pirmu metimu, watch this. Oi, koks skanus ir tolimas ir geras užmetimas. Po voblerio atrodo nieko netraukiu, jokios vibracijos atrodo, nors dabar biškį jaučiu jau. Pirmo metimų nebuvo. Kažkas čia man rašinėja, skambinėja. Brolis rašinėja ant brolio voblerio žvejojai. Ir siunčia dukros nuotraukas. Nu, come on. Atsiminat, kaip praeitą kartą priprašiau. Nagi, žinau, kad gali. Saulutė išlindo, žinai, gali būti dėl to kibimą sumažėjo. Nes atvariau tik po lietaus buvo. Nagi, dar vieną lydekaitę būtų labai smagu uždaryti epizodai. Arba ešerį rekordinį. Kac. Kici. Nu, dėsi stipriau? Ne. Kažkas buvo pum. Bet gali būti mažesnė šeriukai, spėjau. Yra.
kažkas yra. Pagal bėgimą į šoną lydeka, bet nedidelė. Ką mes turim? O, labai mažytė. Ramiai. Oi. Aš dėjau sakyti, pagal jėgą atrodo... Pagal jėgą galvojau didesnis ešerys, o pagal skridimą į šoną atrodo kaip lydekaitė. Pasitikrinu, ar įrašinėja. Oi. Nenoriu. Nenoriu, kad išsprūstų. Nežinau, kiek susifokusuoja. Bet baby. Palauk atsakyt, kad matytumėt. Pum! Stačiai. Nesitikėjau, kad taip greit turbūt paleisiu ir viskas tvarkysiu. Tolimiausias metimas, kokį esu čia užmetęs. Nes dabar vėjas nusisuko į tą pusę ir labai pavėjui. What? Čia tikrai dėjo. Garantuoju, kad ne žolė. Tikrai dėjo ir ne žolė. Ir jau iškart supratau. Anksčiau nebūčiau pasakęs skirtumo. Dabar, kai turėjau nemažai kibimų per paskutinės savaitės, galbūt, kad dar toj pačioj vietoj žvejoju, pradėjau šiek tiek suprasti, kada užsikabina, kada žuvis smogia. Didesnė. Arba jos labai stiprios šiandien. Panašiai kaip pirmoji. Ne, ešerys? Eik tu, na, mano rekordinis ešerys. Čia tikrai bus mano rekordinis ešerys. Iššoko lauk. Kaip dabar man jį reiks pasimatuoti? Aš tikrai jo imti nenorėsiu. Hebra, bus didesnis už tą mano rekordą. Kažkas rašė komentarą gerą. Sako, Simi, pasimk identiško ilgio lazdelę. Ją nusilauš, tokio ilgio kokio ešerys. Štai mes turim kaip tik lazdelę. Eina sau, kiek jis jėgos davė. Ar įrašinėja? Vau. Čia mano rekordas. Tikiuosi, aš pagaunu jį bent fokuse. Ir kaip specialiai tu nepasiemi. Čia tikrai bus daugiau nei 26 comai. Bandau. Tikrai pranešiu jums koks dydis. Turbūt dabar po video uždėsiu fotkę, nes namie tą pagaliuką nusifotkinsiu, kurį išmatuosiu dabar. Reikia kažkaip išmatuoti, kad jūs matytumėt. Va toks išėrys. Sulyg uodega. Leidžiu ranką. Ir ties mano pirštais. Nu, gausit pasitikėti. Aš laikau, va, laikau čia nagą. Palai, šeriuk, biškį prigulk sekundai. Štave su telefu dar norėsiu nusifotkinti. Va, su žirklutėm. Ramiai, šerį. Tokį jau galėtų ir repetelnę, ne? Ramiai. Va, su savo žirklutėm fokusą paims. Štai matot, markas yra čia, rodiklį užmetu, jeigu nematot. Nuo čia iki šito galo visa šita lazdelė yra jo ilgis. Namie išsimatuosiu, būtinai reik šito nepamiršti. O dabar, gerbiamasai, dar į fotosesiją vieną. Einam, paleidimo, bičiulė. Dėkui tau už kovą. Mano rekordas tu esi. Biš nesuprato iš pradžių, kas vyko, bet po to į dugną ir nuplaukė. Vau. Wow. Sąžiningai galvojau, kad lydeka vėl, nes davė tiek jėgos. Aš negalvojau, kad ešerys gali duoti tiek jėgos. Labai šiandien stipri žuvis. Iškart kibo. Iškart buvo kibimas. Bet neprikibo. Kas čia, blemba, kažkokia žolė. Nors nieko. Vėl ešerys. Bet šį kartą... Bet blemba agresyviai čia jie. Net du trišakio kabliukus prarėjo. Nu šitas toks. Štai. Rankose atrodo taip, tikiuosi yra fokuse. Pažiūrėsiu dar iš tos pusės. Va, tikrai susifokusavo. Tvarkingas ešerys per delną. Nerekordinis. Tai tikrai... Tikrai tokio. Nematosim ant pagaliukų. Ir pabandom dar bent vieną aktyvų į ešerį prisiviliuoti, bet nepatikėsit, hebra. Abu ešeriai užkybo panašioj vietoj. Kur dyperis man ir rodė didžiausia tirštumo žuvų, tai jau šitos ešerius ten ir rodė. Maždaug būtent toj vietoj, kokie 3, tarp 3 ir 5 metrų nuo kranto. Gylis buvo apie 1,7–1,8 m. Oho, kaip nuskrido. Ir šiaip, jeigu suaktyvėjo ešerys, sako, kad gali būti, kad... Išplaukė lydekos ir jie suaktyvėjo šitoj zonai. Ar aš klystu? Nes jeigu yra lydeka, ešerys šiek tiek pasitraukia į šoną, jeigu lydeką atvaro medžioti. Saulė išlindo, matai, lydeka į poilsis.
O, kas čia? Ešerys. Ir vėl, būtent tai, ką jums ir sakau. Wow, koks išbadėjęs, visus tris kabliukus įrėjo. Tu nebūtum pabėgęs nie per kur man, draugė, mielas. Štai. Negaudysiu, praeitą kartą jau gaudžiau, blemba, kai davėsiu. Sorry, biškį išsimurzino, bet šiek tiek nuvalysiu tą purvelį. Šitas šiek tiek didesnis, bet irgi nerekordinis. Bet kebra, kaip duoda? Galvau lydekaitę. Pirmu škibimu, kiek jėgos pas pono. Eina savo. Padarė atbulinį salto. Ir man atrodo, jų yra čia būrys atplaukęs. Didesnių. Tarsi vėl buvo kibimas, bijau pameluot. Ir visi va čia, 5 metrai nuo kranto. Kur kai traukiau dyperį, pamėginsiu jums screenshotą dabar parodyti. Kaip atrodė ta vieta, kur yra žuvies. Ten atrodė tiršta. Vienu metu buvau įsijungęs žuvies ikonėlės, kad būtų aiškiau visiškai pradžia mokslininkams, kurie mokosi su dyperiu atrasti žuvį. Ir man visai buvo smagu irgi įsijungti, nes aš tai skaityčiau save pradžia mokslininku. Nu, dar vieną. Nenutrūk. Nenutrūk. Apsišykit, hebra, va čia yra jau mano rekordas. Va čia yra. Dyperiui ačiū. Eik tu savo, koks išėrys. Rekordai yra tam, kad juos gerintume. Pasirodė gražuolį. Nežinau, ar sufokusuoja, tikiuosi į fokusą. Štai noriu nufotkinti, kokį tu dydžio. Nežinau. Gerbimieji žiūrovai, kiek jis bus. Gerai, kad tos lasdelės dar pasitikau. Dedu vizualiai jums. Ir jeigu yra fokuse, praeitas, kurį pagavau, buvo iki čia. Tai šitas yra iki čia. Užsižymėjau nagą laikau, varau paleisti, kad jo ilgiau nebekankinti. Va čia tai monstras. Va čia tai ešerys monstras. Varyk. Gerai, nagas uždėtas. Simi, nebepamirš daugiau ką. Matuoklio. Gerai, ilgesnysis. Čia yra jisai ilgesnis už tą, kokiais 3 cm. Aš buvau uždėjęs, kad į veidą fokusuotųsi kamerą, tai tikiuosi kamera viską padarė tvarkingai, ne GoPro. GoPro viskas būna fokuse, jeigu kažkas nėra fokuse, bent garsas bus geras, tai gerbimieji žiūrovai. Jeigu patinka tokie video rekordų gerinimai ir geras laikas kartu, žiūrint epizodus, pietaujat, vakarieniaujat ar šiaip prieš miegą pasižiūrit, ačiū jums, paspauskit laiką, subscribe, jeigu grįžtat ir susitiksim rytoj. O čia rekordų gerintojas Simas. Iki.